Leisiu meilei išsiskleist, užmerkusi akis, kaip lietų įsileisiu. Ir virš laukų ir plonių, skrisiu paskui vėją, link mūsų, atskleistis iš žvaigždžių. Liga užklupo dar 3 būdami, jau 4 gimtadienį sutikom čia. Tai mums yra leukemija, limfoblastinė. Tai viskas prasidėjo sausio vidury, kai, kaip pasakyti, iš niekur pradėjo temperatūrą kelti. Tai vieną dieną pakyla, kitą nukrenta, paskui po 2 dienų vėl pakyla ir vėl jinai. Tai tas toks pradėjo nerimauti, kas čia galėtų būti, o po to pats, kas labiausiai sunerimau, kai mėlynės ant kojų pasidarė. Tai taip jisai kaip tik tuo momentu lankė darželį, tai pareidavo ir aš sakydavau, vėl matukai kažkur, ar ten virtai, ar dar kažką, bet kai pamačiau, kai jos jau iš niekur nieko atsiranda, tai tada nuvažiavom pas daktaris pasidaryti kraujo tyrimų, tai kraujukai buvo labai jau blogi, tai mumis tą pačią dieną išsiuntė į Klaipėdos ligoninę, ten nuvažiavom vakare, kaip į tyrimus nelabai ten darė, tik tai lašinės pastatė, ryte padarė vėl kraujukus ir atėjo daktarė pasakyti, kad įtariam leukemiją. Tai tada buvo trečiadienį, ketvirtadienį ryte jau mes čia Vilniuje atsidūrėm. O jisai, sakau, mes kai atvažiavom čia į Vilnių, ta prasme mūsų nedaktarė nustebusi, jisai pilnas gyvybingas, visur vaikšto, viską daro, atvažiavom lagaminą, jisai tu įkrausit, mama, kur čia deda. Ta prasme, jisai visą laiką buvo judrus toksai. Į visą ligą gali, kaip pasakyti, mano akim, tai kai yra gerų dienų, tai jisai visur eina, viską daro, mama, žaidžiam, darom, tikrai jisai labai. Šiaip su ta svajonė, tai vieną vaikui irgi išpildė svajonę, tokį traktorių, tai jisai kai pamatė, mama, ir aš norėčiau tokios. Nes mano tėvai ūkininkauja, tai jam labai irgi patinka pas senelių visas ūkis, kas traktoriai su seneliu važiuoti, tai ta tokia svajonė ir gimė. Ir tik sakau, kai jam, kai pamatė, tarkim, jūsų kažką įkeliat į Facebooką, tai jisai net Rimantą Kaukieną patį žmogų, jisai vadina savo svajonę. Tai sakau, tas toksai man įstrigęs ir kai buvo čia šventė suorganizuota ir kai atėjo į palatą ir jisai man sako, mama, mano svajonė atėjo. Ta prasme, tokie, kad ir tokie maži, bet labai norėjom, kad galėtų kažką kelti, kaip prašiau su ta priekaba, su to tokiu, kad pakelti, kaip pas senelį, iškratyti, atvežti. Tai žino, kokius žaislus pavežios. Šiaip daugiau jisai, kaip mes svajonę pasakėm, kad močiutei, seneliai, tai jo močiutė irgi savo darbų, kai tu čia man paveši, ką nuveši, tai sakau, jisai jau tos savo svajonės, tai labai dažnai sakydavo, mama, kada mano svajonė. Tai vakar užsiminiau, kad būtų kuo geriau atsikelti, atvažiuoti, tai tik sakiau, kad staigmena tavęs lauks, sakau, nežinau kokia, bet jau šiandien, kai atvažiavom, ta tokia biški nuotaika jam tokia pasikeitus, tai pasakiau, sakau, matukai, aš sakau, gal svajonė mūsų atvažiuoja, tai paskui sakau, bet o jeigu nesvajonė, ta prasme, nuliūsi, neverksi, nesaka, gal kažką kito tada atveš. Tai ačiū labai visiems labdaros metu Nidoje dalyvausiems žmonėms ir aukojusiems, kad galėjo išpildyti mano vaiko svajonę. Skrisiu